pabosk, puodelį karštos kavos. Lėktuve tavimi bus pasirūpinta. Skrisk lengvai, jauskis kaip namuose. Air Baltic. Daugiau laisvės ir galimybių su Luminor Black mokėjimo kortele. Papildoma informacija luminor.lt. Pajusk atostogų skonį su natūraliu mineraliniu vandeniu Tichė. Ekspedicija Arktija antra dalis. Ir tai yra vienas iš Svalbardo ledynų. Apie vienintelę maisto prekių parduotuvę. Štai čia yra banginio gabaliukai. Ir kavinė, kuri priklauso lietuviai. Labai daug žmonių nori pamatyti tos haskius iš šiaurės. Kabantis ruoniai ir narvuose uždaryti šunys. Jeigu jums tai atrodo žiaurokai, tai žinokit, kad jūs ne vieni tokie, man irgi. Apie tai, kas vyksta už pagrindinio miesto, kokie čia keliai ir kur jie veda. Automagistralė, kuri yra pilna duobių. O taip pat pamatysite vieną žinomiausių pasaulyje – miestą vaiduoklį. Šlikščiausia vieta mums, buvusioms okupantų užgrobtoms šalims. Šiurpa kelianti teritorija, kurią anksčiau valdė Sovietų sąjunga. Į patį atšiauriausią Europos pakraštį už poliarinio rato esantį Svalbardo salyną aš išvykau kartu su Klaipėdos universiteto jūros tyrimų instituto mokslininkais, kurie čia turi rimtą mokslinę misiją. Kaip vyksta jų darbas ir kokiomis ekstremaliomis sąlygomis jie gyvena Arktyje, apie tai bus dvi atskiros šios ekspedicijos laidos. O dabar toliau jums pasakoju apie pagrindinį Svalbardo miestą Longerbyną ir apie tai, kas vyksta aplink jį. Rinkdamas medžiagą šioms laidoms, aš bendravau su ne vienu vietiniu gyventoju, su įvairias paslaugas teikiančiais darbuotojais, o taip pat ir su lietuviais, kurie vis dar gyvena Svalbarde arba jame kažkada gyveno. Niekada, niekur anksčiau man neteko girdėti tiek daug keistumų ir įdomių faktų, nes pas juos čia viskas kitaip, nei mes visi esame įpratę. Svalbardas nerakinamų durų sala. Tai reiškia, kad absoliučiai visi namai, visi būtai visą laiką gyvena su atrakintomis durimis. Ir tam yra kelios priežastys. Pirmoji priežastis – čia nėra jokių kriminalų. Čia nevyksta vagystės, todėl niekas dėl nieko nesijaudina. Niekas nebuvo apvoktas ir jie tiki, kad nėra kam čia ką vokti, todėl ir palieka atrakintas duris. Kita priežastis, kadangi čia bet kuriuo metu iš bet kur gali išlysti didelė baltoji meška ir žmogus gali pradėti bėgti, norėtis slėptis kažkur tai. Mastaigi, dabar pavyzdžiui, pamatyčiau gatvėje baltą mešką, kur bėgti. Meškos bėga irgi greitai. Tam atveju paliktos atrakintos duris tam, kad tu galėtum greitai atsidaryti jas ir įlysti pas žmonės, pas bet kurio žmonės, kaip į slėptuvę nuo meškų. Protingai sugalvota. Kaip man aiškino vietiniai, namų raktus jie susiranda tik tai tuo atveju, kai kur nors iš Svalbardo išvyksta ilgam, pavyzdžiui, savaitei ar mėnesiui. O visais kitais atvejais, kai eina į darbą, į mokslus, į svečius pas draugus ar nuplaukia kur nors į kitą salyno galą už kokių 400 km, niekas nieko nerakina. O kam? Pas mus vagių nėra, sako jie. Tai, kad Svalbardė nerakintos žmonių namų duris, dar ne viskas. Pasirodo, jie turi ir dar vieną tokį keistą įprotį. Žmonės turi savo automobilius, kurių taip pat niekomet jokiais atvejais nerakina. Tiesiog atvažiuoja ten, kur reikia, pastato mašiną ir eina. O mašina lieka atrakinta. Kam rakinti, sako, laikas gaištas, reikia paspausti mygtuką, paskui vėl paspausti norint įeiti. Tai aš dabar labai noriu patikrinti, tiesiog prie bet kokio automobilio priejas, pažiūrėti, ar jis atrakintas ar ne. Nu, pavyzdžiui, bandom šitą. Mašina atrakinta. Bandom čia. Mašina atrakinta, negaliu patikėti. Einam čia. Prabangi mašina, nu. Čia, man atrodo, turistai atvažiavo. Mašina užrakinta. Aš bijau, ką pagalvos vietiniai žmonės, jeigu pro langus pamatys,
užrakinta. Gerai, iš 4 automobilių 2 atrakintos, 2 užrakintos. Visai neblogai. Apie šitą savo bandymą vėliau papasakojau porai vietinių, kurie labai juokėsi ir stebėjosi, kad radau kelias užrakintas mašinas. Sakė, kad tikriausiai jos paliktos stovėti ilgam arba jas vairuoja užsieniečiai, trumpam atvykę į Svalbardą. Jeigu Lietuvos kaimuose žmonės prie savo trobų prieangyje palieka savo batus, tai Svalbardė žmonės prie savo namo durų palieka savo slides. Kiek šeimos narių, tiek ir slidžių. Kartais vienam šeimos nariui ir kelios slidės. Žodžiu, visur prie durų pamatysite slidžių kolekciją. Jos nieko neprirakintos. Jeigu būčiau koks negeras žmogus, galėčiau pasiimti ir neštis. Bet aš aišku to nedarysiu. Dar viena vietinio gyvenimo ypatybė prie gyventojų namų išrikiuoti sniego motociklai. Tai šiuo metu, kai sniego nėra, jie tiesiog pastatyti, priparkuoti, bet vos tik tai pasniks, gyventojai iš automobilių perlipa ant sniego motociklų ir visur, kur tik tai reikia, važiuoja ant jų. Taip, greitai nuskrenda, nulekia. Tai labai panašiai, kaip kokioj Kopenhagoje ar Amsterdame žmonės važinėja dviračiais, taip, vietiniai gyventojai važinėja su sniego motociklais. Kiekvienas žmogus, kiekviena šeima turi po savo motociklą. Sniego motociklininkai, tie, kurie turi šeimas, turi ir vaikams skirtas tokias kabinas. Štai čia yra vaikų kambariukas. Arba, pavyzdžiui, vyresnį kokį žmogų galima čia įsisodinti. Arba ta, kuris labai neperneša šalčio ir negali sėdėti ant motociklo. Uždarai į tokią kabiną, į tokią priekabą. Ir kaip rogutės čiuoži per sniegus. Va. Šioje vietoje reikia priminti, kad Svalbardas viena atšiauriausių pasaulio vietų, kur žiema būna itin audringa ir šalta. Be to, nuo spalio galo iki vasario vidurio čia amžina visiška tamsa, niekada neprašvinta. Tad patikėkit manimi, po sniego kalnus jie važinėja ne pačiomis lengviausiomis sąlygomis. Stoviu prie labai ypatingos vietos visiems televizijos ir kino žmonėms. Jason Roberts Productions, tai yra Arkties prodiuserinė kino ir televizijos kompanija, dirbanti su filmų kūrėjais iš viso pasaulio. Tai ar filmuotų čia vaidybinį filmą, ar kokią nors ypatingą dokumentiką, visi bendradarbiauja būtent su Jason Roberts Productions. Ir visai neseniai čia su šita kompanija darbavosi garsusis Tomas Krūzas, filmavosi kažkokiam naujam būsimam filme. Tai čia prie šitos kompanijos būstinės stovi kino vagonėliai, tie vadinami, kuriuose filmavimų metu gyvena filmų kūrybinės komandos, garsus aktoriai. Tikrai esat matę Holivudo vagonėliai, kaip atrodo Holivude. Tai čia atrodo panašiai, tik tai jie kaip rogės, jie slysta palei sniegą ir tuo metu, kai vyksta filmavimai, jeigu reikia kažkur tai į ledkalnį, kokį kalną prisnigtą užčiuošti, tai šitie vagonėliai yra puikiai tam pritaikyti. Svalbard Butiken – vienintelė mieste maisto prekių parduotuvė. Net patys norvegai atėję į šitą parduotuvę dažnai stebisi, koks čia didelis pasirinkimas ir kaip viskas gražiai padaryta. Tai šita parduotuvė yra nauja, moderni, todėl kad ją iš naujo pastatė. Jis visiškai miesto šviežiena ir čia tikrai pasirinkimas yra kur kas didesnis, negu aš esu lankęs parduotuvės, nežinau, Osle kokiam ar Bergene. Čia pasirinkimo daugiau. Tiesa, ne visada prekių būna tiek daug. Tomis dienomis, kai kyla sniego audros ar kai tiesiog vėjas būna toks stiprus, kad Svalbardė negali leistis lėktuvai, čia ima trūkti pieno produktų, šviežių daržovių, kartais mėsos. Taip pat neatskrenda nauji laikrašiai bei žurnalai. Bet niekas dėl to nesiskundžia, nes visi yra įpratę ir žino, kad taip tiesiog nutinka. Vienas tokių įdomesnių dalykų, ko tikrai nerasit nei Lietuvoje, nei kitur Norvegijoje, čia parduotuvėje jie parduoda banginieną. Štai čia yra banginio gabaliukai, rūkytas banginis, rūkytas čia vietoj. Toks mažas banginio gabaliukas kainuoja 24 eurus. Kadangi prekes į Svalbardą pristatyti labai sudėtinga, kelias tolimas ir atšiaurus, daugumos produktų kainos čia atitinkamai yra gerokai pakeltos. Paprastas pienas čia kainuoja beveik 3 eurus, 2 eurai 60 centų už pieną. Margarino indelis čia kainuoja beveik 4 eurus.
eurus. Tai šitos trys tokios storesnės dešelės kainuoja beveik 7 eurus. 400 gramų jautienos faršo – 8 eurai. Pakelis skalbimo miltelių – 7 eurai. Ilgavaisis agurkas vienetais. Vieneto kaina – 2 eurai 44 centai. Apelsinų kilogramas – 3 eurai. Taupuoliam šiame salyne tikrai ne vieta. Kad ir kaip norėtųsi taupyti, čia tiesiog taip nesigauna. Viena iš priežasčių – nėra jokios konkurencijos. Nepatinka šioje parduotuvėje – nepirk, bet kitos tiesiog nėra. Ką parvežti lauktuvių iš Svalbardo? Tai firminiai vietiniai saldainiukai – mėtos skonio Svalbard Mint su ženklu atsargiai meška. Tai visi, kas čia pabuvojo šitam krašte, tokių saldainiukų veža savo draugams. Aš jį paimsiu. 3,71 indelis. Mažiukas, bet, nu, o ką daryti? Pigiau nerasi. Ir dar viena labai miela, stilinga lauktuvė. Dažniausiai maisto prekių parduotuvių maišai būna tokie. Nei šiokie, nei tokie, bet man šito Svalbard Butiken parduotuvės maišas atrodo labai stilingas, labai gražus. Su tokiu Lietuvoje visą žiemą galima pravaikščioti. Daug kartinio naudojimo už 6 eurus. Čia visą miestę žmonės su juo vaikšto, nes kitos parduotuvės primenu nėra. Longerbino alkoholinių prekių parduotuvė. Ja labai mėgsta vietiniai žmonės, čia ateina apsipirkinėti alkoholio, bet ateiti tiesiog taip, kaip mes Lietuvoje, jie negali. Tam, kad nusipirktum alkoholį, jie turi specialų dokumentą, kurį atneša, parodo, pardavėjas patikrina ir tik tada parduoda alkoholį. Lygiai taip pat sudėtingai alkoholį gali pirkti ir turistai atvykę į šitą miestą. Jeigu tu nori nusipirkti alkoholinio gėrimo, tau reikia atsinešti savo lėktuvo biletą, su kuriuo atskridai į šitą miestą ir parodyti, kad esi turistas, parodyti, kada čia atvykai ir ant šito bileto pardavėjas uždės antspaudą, kad tu čia apsipirkai. Jeigu bileto neturi, jeigu išmeti per klaidą, alkoholio įsigyti čia negalėsi. Tokie ribojimai neveltui. Taip Svalbardo valdžia bando kovoti su gyventojų alkoholizmu. Šiek tiek juos apriboja, nors toks vaizdas, kad tas ribojimas tik dėl akių, nes parduotuvėje apsipirkti daug negali, o štai nuėjęs į vieną iš trijų miesto barų, gerk kiek nori, niekas nieko tau nesakys. Haskių kavinė ne tik labai mylima vietinių, bet ir labai svarbi lietuviams. Čia aš buvau labai maloniai nustebintas. Pasirodo, kad ši viena mylimiausių vietinių gyventojų kavinių dalinai priklauso ir emigrantei iš Lietuvos, kurią jums būtinai netrukus parodysiu. O ji pati papasakos, kaip čia viskas nutiko, kad su draugais atidarė kavinę šitaip toli nuo Lietuvos. Net ir atėjus į kavinę, svarbu nusiimti savo batus. Čia yra ženklas reikalaujantis to. Palieki batus ir eini į kavinę su kojinėmis. O, prie durų pasitinka haskis. Labas. Viena jaukiausių miesto kavinių, kurioje gali atsigerti kavos, išgerti arbatos, suvalgyti sumuštinių ar piragaičių. Ir dar svarbu pabūti haskių aplinko. Čia gyvena keli haskiai, kurie vaikšto tarp stalų, glaudžiasi prie kojų žmonių, visur vaikštinėja ir prašinėja maisto. Bet kai matot, šeimininkai skelbia, kad šunų maitinti jokių būdų negalima. Jais galima grožėtis, juos galima paglostyti, bet nemaitinti. Viskas, ką valgot, ką užsisakot, turi keliauti tiesiai jums į skrandį ir niekam kitam. O aš susisakiau jų firminį cinamoninį piragą. Tikrai labai gera kava, skanus piragas, bet labiausiai jums noriu pristatyti Kristiną Labunskaitę. Aš atsidūrau, nes man darbą pasiūlė viešbutį čia dirbti ir atvažiau, galvoju, bus labai įdomus experiences. Ir nežinau, po porą savaičių tikriausiai supratau, kad nelabai noriu išsikraustyti, nors galvojau, kad tik tai pusėj metų ir metam, bet tai porą metų pradirbau menedžerą viešbučio ir paskui atsidarėm kavinę su savo kavinę. Ta kavinė iš tikrųjų Martino idėja, mano čeko kolegos, jis jau prieš kokius 4, gal 5 metus kažkada tai tiesiog prie laus sako, o būtų tikrai labai fainiai atsidaryti haskių kavinę. Ir taip kažkaip jokais, dėjo iki to, kad
atsitik, kažkaip įkūrėm. Keturi savininkai, kas keturi. Yra tokie? Tai va, aš Martinas iš Čekijos, Nikola iš Škotijos ir Norvegija viena ir jis iš nuėjo. Kaip jūs visi susiję? Visi mes dirbom to pačiam darbe, tam pačiam viešbutį buvom visi viena komanda, tai ten jau buvo laikas atsisveikinti, tai jau sugalvojom, kad jis vietoj to, kad eiti skirtingais keliais, kad gal kažką toliau kartu daryti. Kadangi Svalbardė labai trūksta jaukumo ir šilumos, kurdami kavinę, Kristina su draugais tam dėjo daugiausiai pastangų. Norėjo sukurti vietą, į kurią visada norėtųsi sugrįžti. Ir man atrodo, jiems puikiai pavyko. Labai daug kas tikisi, kai išgirsta haskių kavinę, kad čia bus 20 haskių. O taip nėra, yra kažkur maždaug 2 ar 3 at vienu momentu ir jie keičiasi. Ir mes turim netvarkaraštį šunim, kas yra jokingiausia. Nes ne visi šunys sutaria su visais, tai mes turim juos sudėlioti taip pagal valandas ir pagal dienas, kad tik tais šunys, kurie sutaria, kartu galėtų būti. Šitą kavinę labiausiai mėgsta vietinis jaunimas, taip pat vaikai. Bet tie, kas nori eilinį kartą prisigerti, čia nesilanko. Kai atsidarėm, vieną pagrindinio idėją buvo neturėti alkoholio čia. Kavinė, kur ateitų žmonės, kur galėtų netipiškai, kad ten atsigerti. Ir praeitais metais bandėm atsidaryti ilgesnį laiką. Bet nelabai pasiteisino, nes kažkur 6-7 vis tik eina į tikriausiai į vakarienę. Bet mes labai kažkaip stipriai laikomės to, kad nes jokio alkoholio ne... Ir kavinės, nežinau net kaip pasakyti, ar populiarų, nes tik dvi kavinės yra. Ateiti išgerti kavos, pabūti su draugais, žaisti žaidimų, paglosti su šunų. Taip. Iš tikrųjų labai patinka atvykusiam žmonėm, kadangi negalima tiesiog važiuoti į šunų tuos šunynus čia, kur yra rogiam, kur sėdė su šunim. Negali tiesiog nuvažiuoti ir pasižiūrėti šunų, ar labai daug žmonių nori pamatyti tos haskius iš šiaurės. Ateiti išgerti kavos ir pavalgyti į haskių kavinę nebus labai pigu, kaip ir visame Longerbyne. Tačiau tiems, kas labai taupo, yra ir kita opcija. Parodysiu, kur kavos galima gauti visiškai nemokamai. Ant miesto kalno švenčiausioji miesto vieta arba Svalbard kirke, Svalbardo bažnyčia. Niekam nepaslaptis, kad bažnyčią turistai mėgsta naudoti ne tik maldoms, bet ir savo reikmėms. Viena iš tų reikmių yra štai čia tualetas, nes vaikštinėjant aplink miestą, čia yra laukinė gamta, nėra kur daugiau žiūrėti, tai žmonės eina tiesiog nusilengvinti į tualetą. Kitas dalykas, žmonės vaikštinėdami čia kalno papėdėmis, pirmin atgal, pavargsta ir dažnai bažnyčioje tiesiog snaudžia. Tai bažnyčios administratoriai nebeišsikentė ir uždėjo pranešimą, kad bažnyčioje miegoti draudžiama. Ateinat, gal čia sušilti, pabūti, pasisioti, jei norit pakakoti, bet tik nemiegoti. Tokioj bažnyčiai man asmeniškai dar niekada neteko būti. Pirmas dalykas, čia įėjus, tu patenki į didžiulę salę su staliukais ir kėdutėm, kur vėlgi užsukė žmonės, gali nemokamai iškerti arbatos ar kavos. Štai čia yra cukraus, pieno, arbatos pakelių, karštas vanduo. Čia gali pasidaryti, ko tik nori, vaišintis, sėdėti, melstis, skaityti knygas ir toliau eiti į maldos kambarį. Bažnyčia, kuri tave sušildys, tiesioginė ta žodžio prasme. O kas man buvo keiščiausia, viduje nesutikau jokio prižiūrėtojo, tiesiog paliktos atrakintos durys, karštas vanduo ir viskas. Keliaudamas aš visada su savimi turiu užkandžių, ypatingai keliaudamas tose vietose, kurios yra mažiau civilizuotos ir kur ant kiekvieno kampo nerasi parduotuvės ar kavinės. Greens, coconut, subtilaus saldumo, minkštas batonėlis iš anakardžių, datulių, kokoso drožlių ir viso grūdo avižų. Ne tik labai skanu, bet ir labai maistinga.
Norint pažinti tikrai Svalbardą, rekomenduojama ne tik pasivaikščioti po Langerbyno centrinę dalį, bet ir išvažiuoti už miesto ribų. Ta padaryti nesunku, galite išsinuomoti automobilį arba užsisakyti vietinį taksi, ne pagal taksi tarifus, o susitarti su vairuotoju tam tikrą mokestį už keletą valandų pasivažinėjimo. Taksistai dažniausiai būna paruošę specialią turistinę programą tam, kad parodytų pačius svarbiausius objektus. O svarbiausias dalykas, jeigu važiuosite su vietiniu vairuotoju, jis turės ir ginklą, kurio jums tikrai prireiks miesto pakraščiuose. Jeigu jūs kad nors gyvenime keikiat lietuviškus kelius, tai po kelionės į Svalbardą grįžę į Lietuvą jūs bučiuosit lietuviškus kelius. Šiuo metu mes važiuojam pagrindinę Svalbardo automagistralę, kuri yra pilna duobių, žvyro, smėlio ir dar viso kito. Čia automobiliai prasilenkia su šunų kinkiniais, su dviratininkais, su pėsčiaisiais. Žodžiu, eismo sąlygos tokios pakankamai keistos. Važinėjant pas Svalbardą, jūs daug kur pakelėse galite pamatyti džiovinamą žuvį. Štai už mano nugaros džiovinama menkė. Bet ne tik menkė jo džiovina, tose džiovyklose kartais būna ir džiovinami ruoniai. Štai du kabo. Nepasakyčiau, kad labai jauku, bet čia, šitose vietose, tai yra visiškai normalu. Vėliau tos ruonius jie suvalgys. Kaip valgomi ruoniai, aš jums parodysiu šiek tiek vėliau, o dabar noriu papasakoti apie svajonių darbą šiame atšiauriame krašte. Vienas iš didžiųjų Langerbyno miestą supančių kalnų ir ant to kalno esanti anglies kasykla. Svalbardas daug metų garsėjo savo anglies kasyklomis, jų buvo daugybė, dabar dirbti liko vienintelė 7-oji anglies kasykla, ji yra už mano nugaros. Šita kasykla apšildo visą Langerbyno miestą, ji dirba ištisus metus, ištisą parą, visada non-stop, o dirbti šitoj kasykloje yra prestižas. Sako, kad paprastas darbininkas čia per metus uždirba apie 100 000 eurų į rankas. Kita stotelė važinėjant aplink Langerbyną mane šiek tiek sukrėtė. Čia toks labai įdomus dalykas Svalbardė. Vietiniai žmonės mėgsta auginti šunis. Tačiau tų šunų neaugina namuose. Jie savo šuniukus laiko štai tokiuose už miesto esančiuose narvuose. Specialų šunynai, kuriuose tu gali tiesiog apgyvendinti savo augintinį ir jį kasdieną lankyti, čia maitinti, girdyti, juo rūpintis, tarsi jis būtų tavo naminis gyvūnas. Taip daroma todėl, kad dideli poliariniai šunys netelpa namuose, jie yra tikrai dideli, dažniausiai šeimos augina ne vieną, net ne du, o kokius 4 šuniukus. 4 šunis auginti bute būtų ypatingai sudėtinga, todėl jie tai pasiima tokį narvą ir tame narve to šuniukus apgyvendina. Ir kasdieną po darbo, kartais prieš darbą, atvažiuoja pas juos pasižiūrėti, kaip jums sekas, maisto paduoda, išsiveda pasivaikščioti. Kartais gatvėse galima pamatyti, kaip su šunimis bėgioja. Žodžiu, skiria dėmesio, kad šuniukai per daug neliūdėtų uždaryti narvuose. Jeigu jums tai atrodo žiaurokai, tai žinokit, kad jūs ne vieni tokie. Man irgi atrodo, kad kažkaip tai ne iki galo geras būdas auginti savo 4-kojį. Ta, man atrodo, puikiai supranta ir vietiniai gyventojai, kurie čia prie šunų narvų yra net išsikabinę užrašą nefotografuoti, turistams čia negalima ir panašiai. Ir netgi mes čia atvykę dabar su kamera irgi gavome vilnių nuo vienos ponios, kodėl mes čia dabar filmuojame ir visą tai rodome. Turbūt moteriškė supranta, kad ne visiems pamačiusiems šitokius vaizdus, tai labai patiks. Kažkaip keistai, keistai. Bet Svalbardė tai visiškai normalu. Jeigu čia prie šunų narvų turistai nepageidaujami, tai pavažiavus 10 minučių nuo šitos vietos, pati turistiškiausia vieta visame Langerbyne. Tikriausiai labiausiai žinoma Svalbardo vieta visame pasaulyje. Per žinias jį esate tikrai matę, už mano nugaros, pasaulinis sėklų bankas, Svalbardo sėklų saugykla. Štai jos garsiosios Svalbardo sėklų saugyklos durys, įėjimas į slaptą požeminį bunkerį,
Nors atrodo, kad viskas čia labai paprastai, iš tikrųjų tai yra vienas saugomiausių objektų ne tik Svalbarde, bet ir visame pasaulyje. Už tų metalinių seifinių durų yra dar gal 10 kitų durų, daug visokių signalizacijų, skaitmeninių apsaugos sistemų, kameros ir taip toliau ir taip toliau. Tai yra labai saugomas objektas, prie kurio galima tik nusifotografuoti. Į vidų nepatenka niekas, jokių bilietų turistams nėra. Taigi visi atvykę, smalsuoliai gali padaryti tą patį, ką darau ir aš, pastovėti čia prie durų, pasižiūrėti, pasigrožėti, nusifotografuoti ir nusileisti atgal nuo šito kalno. Įdomiausia, kad gali prieiti prie pat durų, netgi paliesti rankeną. Niekas nekaukia, dažniausiai žmonės taip ir daro, apsimeta, kad jie įeina į vidų, paima rankeną ir tai va fotografuojasi. Čia ant lentelės parašyta, kad saugykla yra 130 metrų gylyje, o jos temperatūra ten vidu yra minus 18 laipsnių šaltis. Tikras šaldytuvas, kur saugomos sėklos iš visos planetos, ten ir mūsų sėklos. Nors daugeliui Europos žmonių Longerbinas atrodo keistas miestas, palyginus su tuo, kur mes dabar išplaukėm, Longerbinas labai labai normalus. Taigi šitas laivas plaukia į keiščiausią visą Svalbardo vietovę. Kadangi Svalbarde daugiau nėra normalių miestų tokių kaip Longerbinas, pasirinkimo, kur plaukti turistiniais laivais, nedaug. Galima, pavyzdžiui, rinktis aplankyti rusišką miestą Barentsburgą. Tie, kas buvo, sakė, kad jausmas kaip tikroje Rusijoje – liūdna ir nyku. Be to, ten daug priešiškai nusiteikusių asmenų. Arba dar galima nuplaukti pažiūrėti, kaip atrodo apleistas vaiduoklių miestas. Šis variantas man skamba daug įdomiau. Šitas plaukimas po nepaprasto grožio uolas pro kalnus veikia kaip nervų raminimo vaistai. Tu tiesiog plauki, žiūri ir nieko daugiau nereikia. Atrodo, neegzistuoja pasaulyje jokios problemos, jokios lygos, jokie blogi dalykai. Tiesiog va, šitas gražus, tikros arktinės gamtos paveikslas. Toks visą dieną trunkantis plaukimas vienam asmeniui kainuoja net 200 eurų. Pigesnio varianto nėra. Vėlgi, Svalbarde visiškai nėra konkurencijos. Todėl arba moki tiek, kiek tavęs prašo, arba nieko negausi. Štai kodėl Svalbardas vadinamas ne tik viena keiščiausių ir atokiausių vietų mūsų Žemės planetoje, bet ir viena gražiausių bei paslaptingiausių. Mes plaukėm ilgai per pilkus ir tamsius kalnus valas, galiausiai iš debesų išnyra didžiulis, didžiulis, baltas kalnas, kalnynas visas. Ir tai yra vienas iš Svalbardo ledynų. Tai ne tik didžiulis sniego kalnas, bet ir atskiras gyvūnų pasaulis. Ledinė ir aplinkyje gyvena ne tik baltosios meškos, bet ir ruoniai, jūrų vepliai, įvairiausių rūšių banginiai, labai gražūs paukščiai, mažosios alkos ir atlantiniai mormonai, bei dar galybė kitų. Reikia tik visą laiką atidžiai dairytis ir kažką iš jų tikrai pamatysi. Priplaugus prie ledino, vienas iš mūsų įgulos narių pasigavo nuo ledino atskilusi ledo luitą ir dabar įkapoja smulkiais gabaliukais ir ruošia su gėrimais. Visi, kas nori, gali paragauti ar limonado su ledino leduku, ar viskio su ledino leduku. Svarbiausia, kad ir limonadas, ir viskis bus su būtent tuo ledu, kuriam yra 2000 metų. Štai jis paruoštas ir dabar visi, kas nori, gali užsisakyti gėrimo. Kaip programą perskaitai, kad priplauksim prie ledino, atrodo, nu ir ką, priplauksim prie kažkokios ledo krūvos, bet kai tu atsiduri šalia, užgniaužia kvapą ir subandi, ant kiek tai yra ypatinga vieta. Ką, siunčiu visiems linkėjimus, sveikatą, viskis su tokiu ledo gabaliuku tikrai mandresnis ir stipresnis, man atrodo. Išgėrus viskį rekomenduojama pasigrožėti ledo gabaliuku. Ir aš tikrai nežinau, ar čia man nuo stiprių laipsnių, ar iš tikrųjų tas ledas, bet jis yra neįtikėtino grožio, pilnas tokių burbuliukų.
laikai rankoje ir atrodo toks norėtųsi išsaugoti. Norėtųsi atvežti visiems į Lietuvą parodyti, kokio jis grožio. Wow. Įdomiai kelioniai reikia gerų užkandžių. Taleriai kepti neriebaluose su tikrais ingredientais. Baltoj pakotėj su Provanso žolelėmis. Labai skaniai kvepia. Ir dar be glitimo. Tobulai yra prie arbatos, yra prie sulčių, apie vandens, kiekvieną pagal skonį. Mes atlaukėm prie tos keistosios Svalbardo dalies. Daug metų tai buvo Sovietų Sąjungai priklausantis angliakasių miestas. 90-ųjų pabaigoje buvo nuspręsta jį uždaryti, užkonservuoti, apleisti. Ir dabar tai yra vienas garsiausių, žinomiausių pasaulyje miestų vaiduoklių. Išsilaipinam iš norvegiško laivo ir žengiame į sovietinę žemę. Čia iš viso gyvena apie 13 žmonių, 10 iš jų yra Rusijos piliečiai, 2 gruzinai ir 1 čečienas. Tokia nedidelė populiacija, viskas yra labai labai seno. Rekomendacija iš mūsų švedės gidės žiūrėti visą laiką aplinkui, žiūrėti po kojom. Nes tai yra viena iš tų vietų, kur nuolatos pasirodo baltosios meškos, kiekvieną savaitę bent po kelis kartus. Todėl atitolti nuo gido, nuo žmonių su ginklais, čia yra griežtai draudžiama, nes yra tikrai labai didelė rizika papulti ant meškos. Kaip ir pasakojau pirmoje dalyje iš Svalbardo, šiame salyne galioja keistos taisyklės ir įstatymai, kurie leidžia čia įsikurti žmonėms iš viso pasaulio. Rusija, tiksliau tais laikais dar Sovietų Sąjunga, buvo viena tų, kurie šią teisę nusprendė pasinaudoti ir pasistatė sau čia 2 miestelius. Vienas iš jų vis dar naudojamas, o kitas buvo štai čia. Viskas čia palikta taip, kaip buvo 1998 metais. Susirinko jie savo darbininkus, išsivežė į kitą miestą, Barentsburgą, ir šitą miestą piramidą paliko taip, kaip buvo. Nuo to laiko nieks nekeista, nieks net naujinta. Sako, kad vietinis klimatas, šaltis, sausas oras padeda užsikonservuoti statiniams ir todėl jie išlieka pakankamai geros būklės, lyginant su kitais miestais vaiduokliais pasaulyje. Toks nemaloniausias dalykas, iškart per kūną toks jausmas šlykštus. Mūsų pasitinka ten sovietų vėliava, buvo čia Rusijos vėliava kabo. Nors atrodo, kad esi Norvegijoje, bet va. Pasitinka rusų vėliava ir čia aplinkui girdisi rusų kalba. Net ir tekstas va, piramida. Piramida rusiškai, piramiden norvegiškai. Šitas miestas Sovietų Sąjungos buvo pastatytas tam, kad jie Svalbardė kastų anglis. Anglies kasykla štai ten, aukštai į kalną. Tai čia buvo ta pagrindinė vieta, kur visi dirbo, dėl ko miestas klestėjo, jie taip vadina. Nors pats įdomiausias ir juokingiausias dalykas, kad šita kasykla net pačiais savo sėkmingiausiais metais buvo nuostolinga, jinai nenešė jokio pelno ir ta anglis, kurie čia iškasdavo, buvo naudojama tik tam, kad apšildytų šitą miestą. Anglis nebuvo išvežama kažkur kitur į Sovietų Sąjungą, jie visą čia ir sudegindavo. Tai juokaujama, kad šitas miestas Sovietų Sąjungai buvo reikalingas tik tam, kad jie galėtų visam pasauliui pasigirti, kad jie štai čia Svalbardė turi savo miestelį. Čia nuo tų pačių 1945-ųjų pasilikęs piramidos aerodromas, pavadinkim, tai yra medinė tvora aptverta teritorija, kur nutūpęs senas sovietinis sraigtasparnis ir štai matote geltoną trobą, tai yra aerodromo oro uosto terminalas, iš kurio žmonės įskrenda ir į kurį atskridę prisiregistruoja atvykę į piramidą. Šitas miestas iš tikrųjų yra pilnas absurdo, visiško absurdo. Štai ten ant kalno aukštai parašyta Miru Mir Pis
ten žemiau dar kuisų pjautuvų, žodžiu, Sovietų sąjunga, rusai, pasauliu linki taikos. Tiesiog noris atsistoti ir juoktis iš visko. Vienintelė vis dar veikianti piramidos įstaiga, tai yra šitas pastatas. Iš tikrųjų visai neseniai pradėjo veikti, tai yra senas sovietinis statinys ir jame pajutę turistų susidomėjimą, vietiniai piramidos veikėjai čia įrengė viešbutį, ten dabar žmonės iš įvairių šalių apsistoja. Ir iš buvusių sovietinių šalių ir daug vakariečių mėgsta atvykti čia pasibaisėti, koksgi baisus buvo tas sovietinis pasaulis. Kažkada už šito namo langų vyrė vietinių žmonių gyvenimas, žmonių istorijos. Dabar šitos langus yra užėmę paukščiai. Ir prie kiekvieno lango jūs matote atskira paukščių šeima, turi po savo lizdą. Ir namas tikrai labai pilnas gyvybės. Pro įeinant girdisi didžiulis paukščių kliegesys. Labai įdomi vieta. Šitas namas beje yra pagarsėjęs internete kaip paukščių daugiabutis. Tiesą sakant, prie šito namo tokia keista atmosfera, kad net šiurpas per kūną eina. Aplink tyla ir ramybė, girdisi tik šimtų paukščių klegesys. Atrodo, kad bet kurią minutę jie ims tave pulti. Miestelis tikrai nedidelis, pėsčiomis apeinamas per 20-30 minučių. Jeigu neužsukį į jokią įstaigą, tai tiesiog labai labai greitai viską gali apeiti. O čia yra pagrindinė centrinė jų gatvė, tuo metu, kai piramidoje buvo gyventojų, čia virdavo veiksmas. Žmonės eidavo iš įstaigos į įstaigą, iš namų į kavinę, į parduotuvę. Dabar šita gatvė tuščia. Nors tiesą sakant, tie žmonės, kurie administruoja ir priima čia turistus, jie vis dar prižiūri, aptvarko, sutvarko. Matot, visa tokia pusiau prižiūrėta centrinė piramidos alėja. Į kai kuriuos pastatus prižiūrėtojai leidžia įeiti ir pasidairyti aplink. Tiesa, įspėja, kad už saugumą turistai atsako patys, kad visą laiką reikia darytis po kojomis ir virš galvos, kad kas nors netyčia neužkristų. O taip visai gali nutikti, nes senų pastatų būklės jau seniai niekas netikrino. Šita salė buvo anglies kasyklų darbuotojų didžioji valgykla. Viskas yra palikta taip, lygiai taip, kaip buvo. Štai čia didelė salė, kur darbininkai valgydavo. Ten prie durų buvo užrašyta pietus, pusryčiai, vakarienė, tai tris kartus per dieną maitindavo juos. Čia būdavo maisto išdavimas. Turbūt pats svarbiausias dalykas, ką Sovietų sąjungos vyrai mėgdavo per pietus ir per pusryčius ir vakarienį, tai butelis jis ir išlikęs. Čia yra skundų ir pagyrimų knyga nuo to laiko išlikusi. Daug dulkių, svarstyklės senos. Kvapas toks nelabai. Tuo metu, kai šitas miestas, taip vadinkim, klestėjo, sovietai įsivaizdavo, kad jisai stipriai augs, kad čia didės populiacija. Todėl stengiasi, kad piramidoje gyventų ne tik anglies kasyklų darbininkai, bet ir jų šeimos. Tame tarpe čia buvo ir vaikai, paaugliai ir labai maži vaikai. Piramidė turėjo savo darželį ir savo vidurinę mokyklą. Štai šitas pastatas ir buvo vidurinė mokykla ir joje mokėsi apie 100 vaikų. Nors dabartiniais laikais Svalbarde yra uždrausta gimti tiesioginė ta žodžio prasme, čia piramidoje tokio įstatymo nebuvo. Štai ši čia buvo miesto ligoninė ir joje per visą miestelio gyvavimo laikotarpį gimė 26 asmenys. Šlikščiausia vieta mums, buvusioms okupantų užgrobtoms šalims, okupantų simbolis Leninas, kaip ir visose buvusiose sovietiniuose miestuose, miesteliuose, kaimuose, taip ir čia Lenino statula stovi iki šiol. Pagrinde šitame mieste visi galvojo apie darbą, dirbo ištisai, tam, kad uždirb daugiau pinigų, tam, kad atneš daugiau naudos sovietų valdžiai, bet jie turėjo ir vieną pramogų vietą, ir tai buvo piramidos baseinas. Įdomu tai, kad darbuotojai, kurie čia vis dar dirba, tie 13 žmonių, vis dar yra Rusijos piliečiai, jie atkeliauja čia iš Rusijos. Kiekvieną turistinį sezoną vis kita komanda darbuotojų. Jų kelionė trunka 2 paras, kadangi dabar
Rusijai, visą Europos Sąjungą, Norvegija, tame tarpe yra įvedę daug apribojimų, tai keliauja jie per aplinkui ir kiekvienas darbuotojas turi gauti patvirtinimą, Norvegijos valdžios patvirtinimą su visais dokumentais, kad tas žmogus tikrai čia dirbs ir neturistaus Norvegijos teritorijoje, o vyksta konkrečiai į čia į piramidos miestą. Ekskursija su griežta priežiūra po piramidos miestą trunka lygiai 2 valandas ir po 2 valandų visi suvaromi į šitą rusiškais numeriais ženklintą autobusą ir jisai veža atgal į laivą, kad niekas čia nepasiliktų. Tiesa, jeigu nori pasilikti, gali kreiptis į šitą viešbutį, užsirezervuoti iš anksto kambarį ir gali čia pabūti, pavyzdžiui, parą. Ačiū, nereikia. Žinokit, fui, jausmas čia šlykštus. Ir ne todėl, kad viskas apleista, o dėl tų visų rusiškų sovietinių reliktų. Vėliavos, simboliai, ant sienų kabanti miesto istorija, viskas primena juodžiausią Lietuvos laikotarpį. Kai norisi ne tik skanaus maisto, bet ir įdomios patirties, Longyearbyeno pakraštyje yra restoranas Vinterhagen, arba iš norvegų kalbos išvertus, žiemos sodas. Apie šį restoraną visų miestelėnų nuomonė tokia pati. Jis yra pats originaliausias, pats įdomiausias, bet turi patį mažiausią meniu. Ir tai yra visiškai tiesa, 3 užkandžiai. 1, 2, 3, 4, 5, 7 pagrindiniai patiekalai ir 4 desertai. Viskas. Pasirinkimas nedidelis, bet, kas yra įdomu, visi patiekalai labai originalūs. Kas yra įdomiausia, kad net ir tokioj atšiaurioj, atokioj pasaulio vietoj, jie stengiasi daryti aukštoje kulinarijoje ir štai šefo komplimentai atkeliauja visiems atėjusiems vakarieniauti. Maži, tokie subtilūs sumuštinukai su lašiša ir rauginto gurkėlių, kažkokių specialių padažų ir visokiais kitais priedais. Nors meniu aprašyta buvo labai paprastai, patiekalas atrodo wow, tai yra grybukai, pievagrybiai su sūriu, bet jie čia su daug visokių skirtingų priedų, padažų ir taip toliau, bet patiekimas, pats svarbiausias dalykas yra patiekimas. Čia, kai atvažiuoja į šitą vietovę tokie dideli ponai, atsivedi čia ir nebūna gėda. Šitas restoranas priklauso graikų investuotojui, kuris čia pasisamdė labai stiprią komandą ir dabar jie čia stebina visus vietinius gyventojus. Kiek skaniai galima išspausti kažką tai iš pievagrybio, tai vat šitoje vietoje jie tą padaro. Pievagrybis turintis labai daug skonio, labai daug priedų, tobulas tiesiog. Su bulvių košė esu valgęs labai daug ką. Befstrogeną, kotletus, kepsnį, žuvį, labai daug dalykų, bet ruonio nei su bulvių košė, nei dar kaip nors niekada neragavau. Šį vakarą mano vakarienės lėkštėje yra jūrų ruonis, kuris pagal šefo rekomendaciją kepamas ne iki galo, paliekamas šiek tiek kraujo. O kas mane labiausiai nustebino, kai man atnešė šitą lėkštę, tai kokio juodumo yra ruonio mėsa. Labai populiarus, labai vietinis patiekalas, vietinių mėgstamas, ruoniena. Skamba keistokai, bet metas paragauti. Šiek tiek taip lengvai širdis skauda, kai pagalvoju, kokie gražus yra ruoniai. Nepykit ant manęs. Su bulvių košė, ruonio gabaliukas, kvepia kaip mėsa. Skonis, beje, irgi visiškai neprimena jokios žuvies. Man labiausiai primena žvėrieną. Ne jautieną, bet, nežinau, kokį briedieną, elnieną. Visiškai žvėrienos fanams tikrai turėtų patikti. Kitos 2 ekspedicijos Arktyje serijos bus skirtos Lietuvos mokslininkams ir jų darbui čia, už poliarinio rato. Nusikelsime ten, kur negyvena nei vienas žmogus ir nėra nei vieno pastato, jokių patogumų, absoliučiai nieko, tik atšiauri gamta. Pabusk, puodelį karštos kavos. Lėktuve tavimi bus pasirūpinta. Skrisk lengvai, jauskis kaip namuose ir Baltic. Daugiau laisvės ir galimybių su Luminor Black mokėjimo kortele. Papildoma informacija luminor.lt.
Pajusk atostogų skonį su natūraliu mineraliniu vandeniu Tichė.